Grantas Vasiliauskas, komandos dar galima sakyti naujokas. Visų pirma, kokie įspūdžiai Jonavoje, kaip pavyksta įsilieti į naują komandą? Viskas labai gerai, kolektyvas tikrai labai geras, priėmė šiltai, tikrai labai supatenkintas kolektyvu ir tikėkimės, žaisime vis geriau. Šios dienos rungtynės jau jauteisi galbūt šiek tiek geriau nei rungtyniaudamas prieš Žalgirį? Tikrai taip, su kiekvienom rungtynėm jaučiuosi vis geriau, tiesiog trūksta pataikymo, kurį tikrai pažadu geriau pataikyti, o toliau viskas tikrai juda į priekį. Prieš sezoną kalbėjo, jog šį sezoną norėtum rungtyniauti daugiau trečiojo numerio pozicijoje, tačiau panašu, jog Jonavoje vėl esi ketvirto numerio rolėje, kaip pats vertini šį vaidmenį. Trūksta trečio numerio, ypač gynyboje, bet dirbsiu daug vasarą į tą linkmę ir svarbiausia yra žaisti jaunam žaidėjui, o kurioje pozicijoje nėra skirtumo. Ir kaip manai, kas šiandien vis dėlto buvo tas raktas į pergalę? Žinoma, labai sirgaliai padėjo, užsivedimas, visi dirbam susikaupę, darėm savo darbą ir turim nuostabią pergalę.